Norim papasakoti apie įdomų įrenginį. Zylė Jet Fan daugiafunkcį oro pūstuvą. Tai yra toks įrenginys, apie kurio poreikį net nesusimastai, kol jo nepačiupinėjai. Tai yra netgi 750 vatų turintis oro pūstuvas ir aš namie turiu problemą, jog neturiu oro kompresoriaus. O kartais prireikia išpūsti dulkes iš klaviatūros, iš kompiuterio. Netgi lapus kartais norisi kieme prasipūst. Šis įrenginys gali atlikti tą, ką gali atlikti koks nors didelis oro kompresorius arba galingas oro pūstuvas. Aš netgi pats buvau nustebęs, kokios didelės jis yra galios. Galę galima reguliuoti, bet man įdomiausia, kaip jis veikia panaudojus turbo režimą. Einam, pabandom papūst lapus. Žinokit, netikėjau, kad jis gali atitikti didžiulį lapų pūstuvą. Aišku, ir daug brangesnį lapų pūstuvą. Aš manau, kad šiam įrenginiui tikrai galima sugalvoti daug panaudojimo būdų, o vienas iš jų yra pradžiovinti automobilį. Pažiūrėsim, ar pavyks. Geras žaisliukas, panaudojimų jam tikrai galima sugalvoti, ar pradžiavint probleminės automobilio vietas po plovyklos, ar išpūst kompiuterį, ar įkurt laužą, ar čiužnį netgi prisipūst. Aš manau, kad kiekvienas galit sugalvoti, kam šį įrenginį panaudot. Jo veikimo laikas yra iki 80 minučių, jeigu pilnai pakrausite, o įsigyti galit krinona.lt ar bet kurioj fiziniai Krinonos parduotuviai. O mes grįžtam į programą.